Sveiki, sveiki, labas vakaras. Šiandien mes turim tokį stebuklingą produktą, iš tikrųjų, vat, norėtume jums parodyti. Matosi, kas parašyta? Tikriausiai, kad matosi. Taip, pavietės jums, Goda parodys. Tai va, šiandien norėjom pristatyti uogienės. Yra uogienė mažesnė mindelė, yra didesnė mindelė. Tai mažoji Goda nuspręs, kurio uogienė skanesnė, iš tikrųjų. Šita uogienė yra mažiau virta. O tai mes ją įdėsim. Mažiau suvyrusi. O šita yra daugiau virta, iš tikrųjų. Visur cukraus vienodai. 50% aviečių uogų natūralių. 50% cukraus. Na tai ką, Goda? Tu pasaky, kas skaniau, ir aš pasakysiu, kas skaniau. Pabandysim su bulka, iš tikrųjų. Tradicinių lietuviškų patiekalų bulka. Nu tai paragau greitai. Aš tai daugiau paimsiu. Paim, kad jaustusi. Nepasiemk. Atsilaužk. Man šitas pačio. Jeigu pieno, tai galėčiau pusę batono suvalgyti. Kaip? Nesakau. Tai dabar šitą paragauk. Čia yra mažiau būtent va šitą uogienę virtą, šitą yra daugiau. Tai Goda nuspręs kokia, man tai abi, iš tikrųjų. Šitą tokia gaivesnė, šitą nėra tokia gaivi, bet irgi labai skani. Na, tai 1, 2, 3 atsakymas koks? Abi. Abi, nu tai ką, laimėjo draugystė, abi uogienės skanės, super. Tai visiems iki, linkime geros dienos, gero vakaro, viso geriausio, iki.